Labadiena, esu Dovydas Gedrimas, pristatau klinikinės elektrostimuliacijos svarba kineziterapijoje ir reabilitacijoje projektą. Šis projektas yra finansuojamas ES Erasmus Plus programos lėšomis. Pristatysiu programos partnerius, tai Turkijoje esantis Pamukkale's universitetas yra pagrindinis ir kuruojantis partneris visame šitame projekte. Na ir kiti Turkijos universitetai, tai Hatay Mustafa Kemal universitetas, Taškento universitetas, Süleyman Demirel universitetas ir Burdur Mehmet Akif Ersoy universitetas. Rumunijoje atstovauja šį projektą Krajovos universitetas, o Lietuvoje atstovauja Šiaulių valstybinė kolegija. Taip pat šio projekto partneriai yra ir Turkijos, Rumunijos, Lietuvos ir Estijos kineziterapeutų draugijos bei asociacijos. Tai tęsėme pirmajame modulyje sveikų ir denervuotų raumenų fiziologijoje paskaitas, tai 5 paskaita yra sveikų neuronų fiziologija. Šią paskaitos medžiagą parengė Krajovos universiteto fizinio lavinimo ir sporto fakulteto kineziterapijos ir sporto medicinos katedros profesorė Ilė Eva. Ir pristatau aš, Šiaulių valstybinės kolegijos reabilitacijos katedros lektorius Dovydas Gedrimas. Kalbant apie neurobiologijos visą pamatą, tai jį sudaro neuronų tyrimai. Neuronai yra atsakingi už informacijos perdavimą kūnų sudėtingais elektrocheminiais signalais, atskleidžiant vis daugiau nervų sistemos paslapčių. Mūsų supratimas apie smegenis ir jų vaidmenį formuojant žmogaus elgesį bei pažinimą nesustos augti ir tobulėti. Tai nuolatos šita sritis yra tobulinama, analizuojama, vis naujų sričių ir dalykų yra atrandama ir nuolatos besivystantis ir tobulėjantis procesas. Perduodant informaciją, nervų sistemoje dalyvauja sudėtingi mechanizmai, tarp kurių neuromediatorių išskirimas, jonų kanalų atidarymas ir uždarymas, sinapsių stiprumo moduliacijos įvairios vyksta. Tai šie mechanizmai užtikrina tikslo ir našų informacijos apdorojimą, kuris yra būtinas sklandžiam kūno funkcijų veikimui. Apžvelgsime trumpai nervų sistemą pačią, tai pagrindinė nervų sistemos funkcija yra apdoroti tarp neuroninio tinklo neuronų ir organų efektorinių centrų perduodamą informaciją. Tai organai čia gali būti įvairūs, tai tiek vidaus organų sistemos, endokrininės sistemos organai, judėjimo aparatų organai, kaip pavyzdys, būtų raumenys, taip pat jie priskiriami prie šitos funkcijos ir sistemos. Tai cheminiai signalai, pavyzdžiui, neuromediatoriai ir neuropeptidai, perduodami iš vienos ląstelės į kitą. Tai signalų intensyvumas priklauso nuo stimulo stiprumo. Tai tiek tarp sinapsių, tarp neuronų jungčių vyksta cheminių signalų ir cheminių procesų perdavimas ir taip pat tarp neuronų ir tarp įnervuojančio kažkokio tai audinio. Tai ar raumeninis, ar vidaus organų, gal endokrininės sistemos kažkoks sekrecijos organas bus, bet koks, tai tarp jų irgi vyksta neurocheminiai procesai. Tai centrinės nervų sistemos anatomija ir fiziologija dabar apžvelgsim ir šiek tiek atskiras dalis. Tai centrinė nervų sistema sudaro tai pailgosios smegenys, galinės smegenys, tiltelis, smegenėlės, tarpinės smegenys ir vidurinės smegenys. Čia toks smulkesnis skaidimas, stambesnis skaidimas yra tai, kad centrinė nervų sistema sudaro galvos ir nugaros smegenys. Tas išsidėstymas ir tų anatominių ypatybių išsiskaidimas yra svarbus, kad taip išsiskirsčiusios smegenys geba kontroliuoti daugybę fiziologinių ir pažinimo funkcijų, leidžiančių atlikti sudėtingus veiksmus. Na ir šis orkestravimas, galima sakyti, toks daug funkcijų vienu metu atlikimas, atveria kelią sudėtingam elgesiui ir veiksmams, kurie yra tarpusavyje susiję. Na ir centrinė nervų sistema kūno viduje apibrėžia 3 ašis. Tai yra viršutinė uodeginė,
užpakalinė, priekinė ir medialinė ir šoninė dalis. Tai šios visos dalis būna išskirstomos ir apibrėžiamos naudojant pagrindines šias dalis ir dabar kalbėsime apie centrinės nervų sistemos anatomiją ir fiziologiją. Ankstesnėje skaidrėje trumpai aptarėme centrinės nervų sistemos komponentus, o dabar panagrinėsime juos po vieną atskirai. Pradėsime nuo nugaros smegenų. Tai nugaros smegenys yra sudarytos iš 31 nugaros smegenų segmento, kuris jungia pačią centrinę nervų sistemą su raumenimis ir jusliniais odos receptoriais. Užpakalinės šaknelės perneša jutiminę informaciją į nugaros smegenis, tai kitaip tariant, kad iš periferijos informacija šiomis šaknelėmis pasiekia centrinę nervų sistemą. Dar būna naudojamas kitas terminas, tai yra aferentinė informacija, kuri keliauja į centrinę nervų sistemą. Na, o priekinės šaknelės iš nugaros smegenų perneša motorinius nurodymus arba eferentinius nurodymus, tai tokia informacija, kuri jau keliauja į periferiją iš centrinės nervų sistemos. Dažniausiai tie signalai siunčia kažkokias komandas atlikti tam tikrus veiksmus. Ar tai bus organo funkcijos, kažkokia tai veikla aktyvinama gali būti, arba raumeninės sistemos. Mums lengviau įsivaizduoti, kad siunčiamas signalas į raumenis susitraukti ir taip aktyvinama jų funkcija. Pailgosios smegenys, jos prasideda nuo nugaros smegenų ir jos reguliuoja kraujo spaudimą ir kvėpavimą. Gyvybiškai svarbus centrai, būtent yra šioje smegenų dalyje. Ir tiltas, tai yra smegenų kamieno dalis, apačioje ir užpakalyje saugusi su pailgosiomis smegenimis. Jame yra išsidėstę tilto branduoliai, pernešantis jutiminį ir motorinį informaciją į galvos smegenų žievę ir smegenėles. Viršutinė tilto dalis reguliuoja miegą, kvėpavimą ir skonio jutimus. Vidurinės smegenys yra mažiausia smegenų kamieno dalis. Jie atlieka svarbų vaidmenį, apjungdama skirtingas smegenų motorinės sistemas į vieną visumą. Vidurinėse smegenyse randame struktūras atsakingas už regą, klausą, akių judesius. Vidurinės smegenys atlieka svarbų vaidmenį, apjungdama skirtingas smegenų motorinės sistemas. Na ir smegenėlės, tai virš tilto esančios smegenėlės yra daugiausiai neuronų turinti galvos smegenų dalis. Smegenėlės atsakingos už kūno laikyseną, galvos ir akių judesių koordinaciją, tikslių raumenų judesių ir motorinių įgūdžių reguliavimą. Tarpinės smegenys dalinamos į dvi dalis, tai yra gumburą ir pogumburį. Gumburas perduoda jutiminę informaciją, išskyrus uoslės, daugiau visa kita informacija jau jam priklauso. Pogumburis yra pogumburų, dėl to tas ir toks pavadinimas yra išskirtas. Kontroliuodamas posmegeninės liaukos išskiriamus hormonus, jis padeda palaikyti būtiniausias organizmo funkcijas, reikalingas pastoviai vidaus terpei palaikyti ir daugintis. Tai pavyzdžiui, augimas, maitinimas, gėrimas, motiniškas elgesys, tokia hormoninė veikla ir homeostazę palaikanti veikla yra kontroliuojama. Na ir galinės smegenys, tai yra stambiausias smegenų sritis, yra dar vadinami smegenų pusrutuliai. Tai atsako už suvokimą, judėjimą, atmintį ir emocijas. Jie sudaro galvos smegenų žievė, baltoji medžiaga ir 3 giluminės struktūros. Abu smegenų pusrutulius jungia didžioji smegenų jungtis. Na ir dabar aptarsime periferinės nervų sistemos anatomiją ir fiziologiją. Tai periferinės nervų sistemos, aksonų, esama įvairiose nervų sistemos vietose. Jie sudaro ir užpakalinių šaknelių mazgų juslinius neuronus, autonominės nervų sistemos mazgus, smegenų kamieno arba nugaros smegenų priekinio rago motorinius neuronus. Ir skiriamos dvi tokios dalys, tai yra endoneurimas, tai aksonų, mielino dangą, kaupiantis jungiamasis audinys. Tai, jeigu paimtumėm neuroną, tai jisai turi kūną ir turi tą ilgą uodegą, vadinamą aksoną. Tai gaubiantis sluoksnis vadinamas, sudarytas yra iš švano ląstelių.
kiekviena švano ląstelė apsupa vieną mielino danga dengtą aksoną ir sudaro apvalkalą. Tai toksai tarsi apsauginis sluoksnis. Ranvies sąsmaukos tai yra švano ląstelių grandinėlės, nuosekliai dengiančios kiekvieną aksono darbą. Tai vėlgi žiūrint aksono anatomiją, tai yra tokios įspaudimai toje apsauginėje toje apvalkalėlėje, tose švano ląstelėse. Tai pagrindinė funkcija jų yra padidinti išorės plotą ant aksono. Pamatinė lamina, tai jinai suteikia atramą švano ląstelėms, palaiko nervinių skaidulų struktūrą. Na ir jungiamasis audinys endoneurime yra kolageno, fibroblastų, putliųjų ląstelių, makrofagų ir skysčio. Tai visa tai užtikrina optimalią struktūrą ir apsaugą pačiam neuronui. Na ir perineurimas tai kelių aksonų pluoštą supantis jungiamojo audinio dangalas, kurį sudaro iki 15 sluoksnių plokščiųjų perineurinių ląstelių. Tai endoneurimas apibūdina kiekvieno atskirai neuroną ir ypač jo aksono jungiamojo audinį ir ypatybės, perineurimas jau apima grupės. Tai susideda yra iš kolageno, fibrilių stiprumą ir lankstumą užtikrinančių lanksčiųjų skaidulų. Tai jo paskirtis yra reguliuoti medžiagų apykaitą tarp kraujagyslių ir aksonų, suformuoja difuzinį barjerą su kraujo neuronų barjeru. Na ir mechaninis stipris, pagrindinis neurono apkrovą laikantis komponentas, būtinas neurono apsaugai ir sklandžiam veikimui. Tai būtent, kad tas nervinis signalas optimaliai galėtų plisti pačiu neuronu ir pats neuronas atliktų savo. Trečiasis sluoksnis tai yra epineurimas, tai nervinių skaidulų pluoštą supantis jungiamojo audinio dangalas, kurio sudėtyje yra kolageno, lanksčiųjų skaidulų, fibroblastų, putliųjų ląstelių ir riebalinių ląstelių. Tai kai nervas turi kelias skaidulas, jame gali būti epifascikuliariniai ir interfascikuliariniai sluoksniai. Tai tarp sluoksnių ir aplink sluoksnius esantis audiniai. Tai aptarsim dabar irgi nervų sistemos skaidymą į tam tikras sistemas. Tai autonominė nervų sistema ir jos anatomija ir fiziologija. Tai autonominė nervų sistema sudaro. Tai yra centras, tai centrui priklauso pogumburis ir smegenų kamienas, jusliniai receptoriai, baroreceptoriai, chemoreceptoriai, periferiniai atsakomieji organai, tai yra lygieji raumenys, širdies raumuo, liaukos, tai tie, kurių funkcija būtent priklauso nuo šios autonominės nervų sistemos darbo. Refleksinis atsakas taip pat yra būdingas, tai yra simpatinis ir parasimpatinis išskiriami. Endokrininė sąveika, tai simpatinėme atsake dalyvauja adrenalinas ir noradrenalinas. Na ir autonominė nervų sistema yra skirstoma į dvi tokias posistemės, du pogrupus, tai yra simpatinė nervų sistema ir parasimpatinė nervų. Tarsime simpatinės nervų sistemos pirmiausia anatomiją. Tai preganglinės simpatinės skaidulos tai kyla iš torakalio 1 iki juosmeninės dalies 3 nugaros smegenų segmento. Atsako kelias patenka per paravertebralinius mazgus, tai palei struktūriškai žiūrint, palei slankstelius yra būtent išskiriami tokie paravertebraliniai mazgai. Jais gali keliauti aukštyn arba žemyn simpatinę grandinę iki sinapsių ir poganglinių neuronų. Na ir poganglinės skaidulos yra nemielinės, inervuoja organus fiziologiniam atsakui esant simpatiniam aktyviniam. Ir preganglinės parasimpatinės skaidulos tai atsiranda vidurinėse smegenyse, pailgosiuose smegenyse ir kryžmeniniuose nugaros smegenų segmentuose. Inervacija, tai mazgai inervuotose audiniuose arba šalia jų inervuoja būtent šios mazgus. Taip pat priklauso galviniai nervai, tai antroji pora, 7, 9, 10, tai ir pagrindinis tas klajoklis nervas, vagus nervas. Poveikis yra išskiriamas širdžiai, plaučiams, pilvo organams, išskyrus distalinę gaubtinę žarnos dalį, tiesiai žarnai, genitourinarianės sistemos audiniams per kryžmeninius kryžkaulio S2, S4 segmentus. Nervo struktūra, tai pats neuronas, nervinė ląstelė turi kūną,
Tas kūnas dar kitaip gali būti vadinamas soma, tai tame ląstelės kūne yra pagrindinės organelės, kurios yra atsakingas už neurono funkcijas. Tai yra branduolys, mitochondrijos, lizosomos. Taip pat neuronas turi ir išsišakojančias ataugas. Tai yra jos dviejų rūšių, dažniausiai viena ir ilgiausia atauga yra aksonas, tai jie signalai keliauja iš neurono kūno į periferiją, į kitą neuroną, kaip pavyzdys, arba jau į raumenį, į organą tam tikrą. Na, dendritai. Dendritai tai yra, jų yra daug daugiau negu aksonų ir jos pagrinde atlieka funkciją, kad signalai jomis keliauja į neuroną. Tai būtent įvairios sinapsės ir formuojasi tarp neuronų, tai vieno neurono aksonas jungiasi su kito neurono dendritais ir signalas taip gali pasiekti iš vieno neurono į kitą keliauti. Nislio medžiaga tai yra šiurkštus endoplazminis tinklas, kuris gaubia būtent ląstelės kūną ir jo pagrindinė funkcija yra sintetinti, gaminti membraną ataugoms, tiek dendritams, tiek aksonams. Na ir kai vystosi visa nervų sistema embrioninėje stadijoje, tai iš nervinio vamzdelio, kuris yra embrione, dar kitaip vadinamas tas procesas notochorda, tai iš nervinės tokios, to vamzdelio stygos formuojasi būtent centrinės nervų sistemos neuronai ir formuojasi galvos ir nugaros smegenys. Na, o šalia to nervinio vamzdelio esančios kamieninės ląstelės, jos suformuoja periferinę nervų sistemą, tai ir jos mazgus. Na ir nervų sistemos plastiškumas, tai nervų sistemos trūksta to regeneracinio pajėgumo būtent pirmos embrioninėse stadijose, tačiau po gimdymo tas plastiškumas leidžia prisitaikyti prie įvairių išgyvenimų, prie vaikystės įvairių, bendrai prie vystymosi, prie motorinės raidos, prie emocinių patyrimų. Tai tas plastiškumas būtent ir formuojasi dėl įvairių patiriamų vystymosi stadijose. Ir, jis ir priklauso nuo stimulų, kokius patiria kūnas pirmaisiais gyvenimo metais, nuo santykių, kokia yra hormoninė situacija. Tai gana svarbus šis procesas, ypač pirminėse gyvybės stadijose. Na ir nervo struktūra, iš tikrųjų nervo funkcijai, ne tik ir struktūrai, yra labai svarbus dangalai. Tai pagrindinis tas nervinis dangalas, tai yra mielininis dangalas. Jo pagrindinė funkcija spartinti impulsų laidumą ir gerinti signalo pernešimą per pačius nervus. Kad lengviau būtų įsivaizduoti, tai mielino dangalas tarsi yra laidą gaubianti apsauginė medžiaga, kuri užtikrina, kad signalas būtent tuo laidu gana tvarkingai švariai keliautų. Tai patį mieliną gamina glijos ląstelės, centrinėje nervų sistemoje tai jos vadinamos oligodendrocitais, o periferinėje nervų sistemoje tai yra švano ląstelės. Ir būtent tas mielino dangalas turi ranvies sąsmaukas mielino dangalo tarpelius. Tai čia matome violetinė spalva pavaizduota aksoną ir mielino dangalą ir jisai tokius turi intarpėlius. Tai būtent šitie intarpėliai padidina aksono išorinį plotą. Na ir jeigu dabar stebėsim pačią nervo struktūrą, jau nervo kaip audinio, konkretaus inervuojančio atskiras kūno dalis, tai pats nervas, tas ilgoji jo dalis, būtent yra sudaryta iš aksonų ir iš kelių neuronų pluoštų. Tai ir yra tam tikri sluoksniai. Tai pats mažiausias ir arčiausiai gaubiantis nervą sluoksnis, tai yra endoneuriumas. Tai jisai apsaugo atskirus organus, suteikia atramą, apsaugą nuo pažeidos. Tai matom, čia yra vienas pluoštelis, tai kiekvieną iš tų nervinių pluoštų gaubia plonas endoneurimo sluoksnis. Tada yra perineuriumas, tai jisai jau gaubia pačias nervinių skaidulų grupės, matoma tokia yra stambesnis dangalas, sugrupuoja visas nervinės pluoštus į vieną grupę ir gaubia išoriškai. Na ir epineuriumas, tai jau ta išoriškiausia dangalo dalis,
Tai yra gaubia ištisą nervą, suteikia atramą kraujagyslėms, užtikrinant gerą mitybą. Ir yra išskiriami 3 neuronų tipai, tai yra jusliniai, sensoriniai, jutiminiai, galima įvairiai juos pavadinti, tada motoriniai arba judėjimo signalą pernešantis neuronai, na ir tarpneuroniniai arba tiesiog tarpiniai neuronai. Tai jusliniai, tie sensoriniai neuronai interpretuoja juslinius stimulus ir keliauja signalas jais į centrinę nervų sistemą. Na, kaip pavyzdys, odoje galėtų būti kažkokie sensoriniai receptoriai, pajutus dirginimą, signalas keliauja būtent sensorinių nervų į centrinę nervų sistemą. Motoriniai signalai tai siunčia pranešimus į raumenis arba liaukas, tai šiuo atveju jau informacija keliauja iš centrinės nervų sistemos į periferiją, tai į raumenį, į organą, į liauką atlikti jiems skirtas funkcijas. Na ir tarpiniai neuronai, tai jų paskirtis yra perduoti signalus tarp kitų neuronų. Tai žodžiu, kad jie užtikrina, kad tas neuroninis kelias nuo vienos kūno dalies iki kitos būtų kuo sklandesnis ir tikslesnis, tai tiesiog jie perduoda informaciją iš vienų neuronų kitiems. Na ir dar 2 terminai, tai yra aferentinis ir eferentinis. Tai jie kalba apie signalo plitimo kryptį. Tai aferentinis signalas, tai informacija aferentiniu signalu keliauja centriniai nervų sistemai arba iš periferijos į centrą. Tai dažniausiai sensoriniai jutiminiai signalai yra keliaujantis į centrinę nervų sistemą, tai jie bus vadinami aferentiniais. Tai va, pavyzdžiui, iš odos aferentiniai signalai keliauja į centrinę nervų sistemą. Na, o eferentinis reiškia tai, kad informacija keliauja iš centrinės nervų sistemos. Tai iš CNS eferentinis signalas keliauja į, šiuo atveju, kaip pavyzdėje, raumuo pavaizduotas, į raumenį jam susitraukti. Gali taip pat vykti ir liaukoje kažkoks tai procesas ir būtent eferentinis signalas jį aktyvina ir duoda pradžią jam, tai iš centrinės nervų sistemos atkeliauja ši informacija. Na, va. Tai jusliniai receptoriai, kaip ir minėta, aptinka daugiau, jie analizuoja aplinkos pokyčius, sensoriniai, tai yra odoje, raumenyse, sausgyslėse, visas sensoriniai mūsų organai tai va, turi sensorinius receptorius ir jų pagalba kūnas geba orientuotis aplinkoje. Tai va. Na ir dar svarbu paminėti, kad nervų skaidulos yra klasifikuojamos atsižvelgiant į jų skersmenį ir susiformavusią mielino dangą, pačią mielinizaciją. Ir daug kalbėta apie tos nervinius impulsus, tai tie nerviniai impulsai, nerviniai signalai yra elektrocheminiai signalai. Tai jais būtent ir komunikuoja tarpusavyje nervai ir nervai perduoda informaciją kitiems organams. Tai kitas terminas tai yra veikimo potencialas. Tai veikimo potencialas būtent ir iššaukia kažkokią tai skaidulos ar raumeninės ar nervinės veiklą. Tai kaip ir praeitose paskaitose buvo kalbėta, kad yra membranos ramybės potencialas, tai jis yra minusinis ir prie to ramybės potencialo jokia ląstelės papildoma veikla neįvyksta, na tik tais homeostazės palaikymas. Atkeliavęs tas elektrocheminis impulsas, būtent jisai sukuria tą veikimo potencialą, tai įvyksta natrio, kalio ir chloro jonų pernaša ir pasikeičia krūvis, dažniausiai iš neigiamo milivoltų reikšmės labiau link teigiamos ir prasideda būtent tas veikimo potencialas. Tai svarbu paminėti, kad natrio ir kalio jonų siurblys tai palaiko ramybės potencialą, nes būtent natrio ir kalio judėjimas per membraną ir sukuria tuos veikimo potencialus ir pačią depolarizaciją. Tai depolarizacija vyksta, kai pasikeičia jau pats membranos ramybės potencialas, natris plūsta į ląstelės vidų per membraną ir įvyksta tas veikimo potencialas, pradeda ląstelę veikti. Tai arba jinai, tarkim, nervinė yra, tai perduoda signalą
gal jinai gavo, tarkim, iš nervinės raumeninė ląstelė, iš nervinės ląstelės signalą, įvyko veikimo potencialas ir tikslas yra ją sutraukti. Tai yra toksai viskas arba nieko principas, tai yra tokia slenkstinė vertė. Jeigu veikimo potencialas yra nepakankamas, tai ląstelė nebus sužadinama, membranos ramybės potencialas nepasikeis, ląstelės funkcija neįvyks. Tai iš tikrųjų turi būti labai didelė aiški koncentracija tos informacijos, veikimo potencialo, kad ląstelė, bet kokia, ar nervinė, ar raumeninė, pradėtų veikti ir pradėtų savo funkciją atlikti. Ir sinapsės yra dviejų rūšių žmogaus organizme. Tai yra elektrinės sinapsės, tai jos pasižymi greitu informacijos perdavimu. Ir cheminės sinapsės, jomis išsiskiria neuromediatoriai, sužadinamas arba slopinamas atsakas. Tai šiais dviem tipais būtent nerviniai signalai ir keliauja centrinėje nervų sistemoje. Iš centrinės nervų sistemos į periferinę ir atvirkščiai. Ir įtampa valdomi jonų kanalai ir mielinas prisideda prie neuronų funkcijos. Tai tie natrio kanalai, jie priklauso nuo įtampos pokyčio. Tai jie pasižymi tą sparčią depolarizaciją, būtent jinai ir užtikrina, kad bus greitas reagavimas gavus veikimo potencialą. Tai įvykus depolarizacijai, ląstelėje veikimo potencialas yra sukuriamas. Ir įvykus tam veikimo potencialui, po depolarizacijos vyksta repolarizacija, tai yra ląstelės elektrinis atsistatymas, tai yra jinai po veikimo potencialo turi grįžti atsistatyti į prieš tai buvusią funkciją. Tai šitas periodas yra vadinamas refrakciniu periodu ir per jį ląstelė, tarkim, kad ir gautų dar vieną impulsą pradėti veikti, atlikti savo funkciją, tai jinai per refrakcinį periodą, kol atsistatinėja elektrinis membranos laidumas, jinai yra neaktyvi ir neprasideda antras veikimo potencialas. Tai būtent ši funkcija ir užkerta kelią pertekliniam veikimo potencialų gavimui ir nuo išsekinimo, perkrovimo pačios ląstelės. O pats mielinas, kaip dangalas, tai jisai paspartina tą saltatorinę arba membraninį laidumą ir RNB sąsmaukos, tos aksone esančios tokios suspaudimai pačio mielino, tai jos padeda sutelkti energiją ir palengvina sparčią nervinio signalo sklaidą. Ir norint diagnozuoti ir gydyti neurologinius sutrikimus, būtina suprasti nervų fiziologiją ir suprasti sveikos nervų sistemos funkcijos darbą. Nervai perduoda liepiančius judėti, sensorinius, juslinius, savaiminio kūno valdymo signalus, veikiančius raumenų ir skeleto, juslinės ir autonominės kūno sistemas. Nervų pažaida gali lemti skausmą, nejautrą, silpnumą, funkcijos netekimą. Nervų laidumo tyrimai būtent ir išskiria aksoninį ir demielinį periferinės neuropatijos tipus. Nervų sveikatos puoselėjimas, palaikant sveikatingą gyvenimo būdą, reaguojant į lėtinius susirgimus ir vengiant toksinų, yra svarbus veiksniai užtikrinantis gerą bendrą kūno savijautą. Taigi, tai pateikiamas ir šaltinių sąrašas, kuo remiantis buvo sudaryta šios paskaitos medžiaga ir kaip visada, čia matote šiame projekte dalyvaujančius atstovus iš kiekvieno universiteto, kurie ir prisideda prie šios veiklos įvykdymo, informacijos surinkimo, pateikimo ir perdavimo. Taigi, ačiū už dėmesį.